2012 m. rugsėjį Audi pristatė štai šį trečios kartos A3. Į Frankfurtą tarptautinę automobilių parodą šį modelį atsivežę vokiečiai į savo konkurentus nusitaikę su patranka. Kodėl? Prisiminkime istoriją. Pirmos kartos A3 buvo gaminami tik su 3 arba 5 durų hatchbacko kėbulais, antra karta gavo ir kabrioletus, o štai trečios kartos modeliai buvo gaminami ne tik kaip hatchbackai bei kabrioletai, bet ir kaip sedanai. Galima pasakyti, kad Audi nusitaikė ne tik į tuos klientus, kurie perka pirmos serijos BMW arba A-klasės Mercedes-Benz, bet ir į tuos, kurie perka Mercedes-Benz CLA. Audi yra žinomas kaip konservatyvus automobilių gamintojas ir pokyčiai tarp skirtingų kartų modelių visada buvo labai kuklus. Net ir šis nuo 2012 pabaigos gaminamas modelis buvo atnaujintas 2017 metais ir labiausiai pasikeitė jo priekiniai žibintai bei grotelės. Žinoma, kai kurie pokyčiai persimetė ir į automobilio saloną, tačiau atsisėskime į vidų ir pažiūrėkime, kuo iš tiesų Audi vilioja savo klientus. Į akis visų pirma krenta minimalistinis interjero dizainas su štai šiais linksmais ortakiais, jie visai smagiai valdosi. Audi yra puikiai pripažįstami dėl savo puikios ergonomikos ir trečios kartos A3 tą puikiai atspindi. Viduje panaudotos nors ir kietos, tačiau labai kokybiškos medžiagos. Surinkimo kokybė yra taip pat aukščiausio lygio, o štai šis raudonos bei baltos spalvos apšvietimas A3 saloną paverčia labai jaukia vieta. Pasukime raktelį. Oro kondicionieriaus valdymas yra fantastiškas. Visi mygtukai turi labai gerą grįžtamąjį ryšį. Spaudžiasi maloniai, bei ikonėlės parodo, ką jie padaro. Taip pat paspaudę šį mygtuką. Čia gauname labai gerą ekraną, kuris valdomas štai šiais jungikliais. Ir visa tai labai primena puikią BMW iDrive sistemą. Todėl net ir vairuojant, naudotis visomis funkcijomis yra vieni juokai. Praktiškumas. Štai po šiuo reguliuojamu porankiu esančioje daiktadėžėje tikrai tilps jūsų telefonas bei piniginė, jinai yra vidutinio dydžio. Į šią vietą galite įsidėti 2 buteliukus arba kavos puodelius. Taip pat vandens buteliuką įsidėsite ir į durų kišenę, tačiau čia tilps ir didesnis vandens butelis. Štai ši daiktadėžė yra labai kompaktiška, čia tikrai nesutalpinsite pusės savo gyvenimo. Trečios kartos A3 pakaba nėra labai komfortiška, jinai sugeria tikrai ne visas duobes, ne visus kelio nelygumus, tačiau automobilis posūkiuose valdosi gana smagiai, tiesa, ne taip smagiai kaip pirmos serijos BMW. Šis automobilis puikiai tinka miestui ir dėl matomumo. Tiek į priekį, tiek į šonus, tiek per veidrodėlius atsiveria iš tikrųjų puikus matomumas, labai lengva pastebėti visas kliūtis, kitus eismo dalyvius, todėl būtent A3 puikiai tinka dideliam eismui. Kalbant apie garso izoliaciją, būtina pabrėžti, kad labiausiai girdimas dalykas tai yra dyzelinis šito automobilio variklis. Visa kita tai yra ir vėjo, ir padangų keliamas triukšmas izoliuotas tikrai puikiai. Tiek apie šio automobilio valdymą, galime pereiti ir pasižiūrėti, kokia situacija yra gale. Įsitaisyti šio automobilio gale man 1,80 m keleiviui paskui vidutinio ūgio vairuotoja yra nesudėtinga. Aš turiu truputį vietos keliams bei užtektinai vietos galvai. Čia nėra jokio porankio. Taip pat čia yra ir transmisijos tunelis, kadangi kai kurie A3 modeliai buvo su 4 varančiais ratais. Todėl su šiuo automobiliu važiuoti ir sėdėti gale būtų visai nieko, jeigu kelionės tikslas būtų Kaunas. Bet į Klaipėdą iš sostinės keliauti nenorėčiau. A3 Sportbacko bagažinė yra išties puikaus dydžio, tai yra viena talpesnių bagažinių savo klasėje. Taip pat čia yra ir dvigubos grindys. Todėl norint išlošti daugiau vietos, jas galima pažeminti, o sulankščius galinės sėdynės gaunamas šioks toks laiptelis, kuris vėlgi grindų nepažeminus praktiškai neegzistuoja. Trečios kartos Audi A3 yra puikus pasirinkimas mieste gyvenantiems vairuotojams. Tai išvaizdus, lėtai nuvertėjantis ir smagus vairuoti automobilis. Negana to, jis gali nustebinti ir savo važiavimo savybėmis užmiestyje. Apie automobilio variklius, tiek benzininius, tiek dizelinius, tai statomi
Kaip ir visos SVA grupės automobiliai turi tuos pačius variklius. Ką reikia atkreipti dėmesį prieš perkant, tai į grandinės darbą, nes benzininiai varikliai turi grandinę. Grandinės būna skleidžia pašalinius garsus, kartais labai netaiškiais, kartais pradžia. Visa to atsitinka tikriausiai dėl to, kad yra netinkamai eksploatuojami automobiliai, netinkamai keičiama lyva, arba lyva keičiama netokia, kokia turi būti. Prieš perkant į benzininius variklius tikrai reikėtų atkreipti dėmesį į patį variklio garsą, kaip variklis dirba, kaip jis elgiasi, kaip važiuoja, savaime aišku diagnostika ir panašiai. Reikėtų atkreipti dėmesį, kaip veikia turbina, ar ta turbina veikia, nes pasitaiko gedimų, kad tos turbinos tiesiog dėl aušinimo sistemos problemų, dėl kitų variklio problemų sugenda ir tiesiog jas reikia remontuoti ir naikinti priežastį, kodėl tai atsitiko, o ne sutaisus turbino viskas bus gerai. Aušinimo sistema gal reikėtų atkreipti dėmesį, nes aušinimo sistema yra pakankamai problematiška, yra daug vietų, kurios gali sugesti, tai yra EGR aušintuvas, įvairūs siurbliukai, aušinimo siurblys, kai kuriuose modeliuose statomas elektrinis. Ne taip paprasta jį pakeisti ir po to suremontuoti, reikia sistemą norinti, tik tai specialia diagnostinė įranga ir viskas tai darosi ne taip paprastai. Dar prie dizelinių variklių savaime aišku, kad pasitaiko problemų su kietųjų dalelių filtru, jeigu eksploatuojamas automobilis daugiau mieste negu greitkelyje, jisai negali valytis, kemšasi, na, pasekmės yra pakankamai brangios, taip pat purkštukų problemos pasitaikančios, tačiau automobilis nėra toks senas, kad galėtumėm sakyti, kad tai masiška bėda. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, būtinai užsukite į autoplius.lt YouTube kanalą ir jį prenumeruokite. Taip pat nepamirškite mūsų sekti ir Instagrame. La, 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 la.